Laida pristato. Sako, kad kuo labiau vairuotojai nesupranta, kuriems galams statomi absurdiški kelio ženklai, tuo daugiau policininkų stovi pakelėse, kad jiems tai paaiškinti. Plačiau miestelio naujienas aptars politikų klubas. Klausykite, kolegė, kažkaip pastebėjau, kad visoms mūsų žvaigždėms, kai jos išgeria, tai visi policininkai užkliūna, jie pasidaro kažkokie tai nemylimi. Kaip tai užkliūna? Na, jie visi stengiasi juos atleisti iš darbo. Nesupratau. Na, prisiminkime, kai buvęs televizijos laidų vedėjas Rokas Žilinskas. Kai jį pagavo girtą, jis visaip išplūdo policininkus. O už ką? Neaišku. Kelis metus teisėsi ir aiškinosi, kas čia nutiko, ir nieko neišsiaiškino. Na, pamenu. Po to mūsų žvaigždė Kastytis Kerbedis. O ką jis? Jūs ką nežinote, kolegė? Ne. Taigi jį, bešlitinėjantį Vilniaus geležinkelio stotyje, pagavo policininkai ir nusivežė į nuovadą. Ten jį atpažino estrado žvaigždė Kastytis Kerbedis. Na ir ką? Ką? Kerbedis elgėsi itin šlykščiai. Uždarytas į laikinojo sulaikymo patalpą, jis kumščiais daužė duris, šūkavo, plūdo pareigūnų šlykščiausiais keiksmažodžiais, grasino, kad jiems greit viskas baigsis ir jie visi neteks pensijų. Na, o tave jį uždarytų, ką darytum? Dėkotum jiems? Šaunuoliais išvadintum? Na ne, bet žinoma netylėčiau. O kokia teisė jie turi mane uždaryti kažkur į kamerą? Ką aš blogo padariau? Aš tik girtas vaikštinėjau po geležinkelio stotį. Gal čia toks mano pomėgis? Visi jūs vienodi. Mokykitės iš Jūžintiškio. Kokio dar Jūžintiškio? Andriaus Ribiškio. Na ir ką? O kodėl jis neatleido policininkų iš darbo? O čia matai kita situacija. Jis pripūtė labai daug, bet supranti, jisgi nevairavo automobilio. Jis tik buvo šalia automobilio sulaikytas išgėręs. Betgi jis vyko į koncertą. Na ir kas? Jis laukė, kol sugrįš vairuotojas. Ach, šitaip. Taip, o ką? O be to, kaimo vaikai labai ramus. Jie nespėja taip sužvaigždėti, todėl ir niekur nesintinėja mūsų policininkų ir netleidinėja jų iš darbo. Tegu visos mūsų žvaigždės pasimoko iš ramių kaimo žvaigždžių. Taip, galbūt tu ir teisi.